Attends, on y va. Ok, bon, je suis retiré. T'es chez ou quoi? Je ne vois rien. Donc, je vais essayer encore aujourd'hui. Parce que Nava, prabėgo visi metai ir vaikai iš tikrųjų labai užaugo. Aš šiandien, kaip juos visus pamačiau, nepaprastai ir užaugo viskuo, ne tik ūgiu, bet ir žiniomis, ir savo pasitikėjimu, ir savo atsakomybę, ir savo gerumu, ir savo talentais. Ir labai aš džiaugiuosi ir manau, kad ir jūs džiaugiatės. Dabar aš jums paskaitysiu tokį eilėraštį. Na, jis ir bus ir apie vaikus, ir apie dar kažką. Bet jis labai čia sieks mums. Pilnas sodas obuolių ir mažų ir didelių. O sode tarp obelaičių daug berniukų ir mergaičių. Kaip auksinių obuolių ir mažų. Ir pipeliu. Oboliai gražiai prinoko, o pirmokai jau išmoko paskaityti be klaidų. Prie dviejų pridėti du, obolių pilna pintinė, o dainų pilna krūtinė. Uždainuosime žvaliai, oboliukai, oboliai. Thank you.
Vela pagros Alexander March. Kaip ir pernai buvo ir užpernai, pradėjom nuo to, kad mes visi buvom būryje ir koncertavom būryje. O dabar jau galim pasidžiaugti, kad kiekvienas jau po vieną ir groja, ir dainuoja. Labai smagu, iš tikrųjų, kaip stipriai paaugo vaikai. Labai labai smagu. Na, o dabar duosim mūsų vyrui Mirijato pasirodyti, jis pagros linksmąją čečią.
Tas mūsų. O dabar Mirjato ir Izabelės duetas. Mirjato ir Izabelės. Čia mokytojas įdirbis. Kiek daug komentarų, ne? Nu, tai čia sunkus kūrinys toks jau. Tokie maži. Va, dabar nu, mes šiemet, kaip pasakyti, mūsų ir daug ir mažai, ne? Visi vaikai paruošė po vieną, kiti po dvi dainelės, kaip kam pavyko, kaip kas per tą mūsų visą tą pandemiją lankė. Ir čia mes tiesiog apie tai pagalvokim, kad kodėl mes čia šiandien susirinkom. Visų pirma, tai labai smagu apibendrinti metų darbą. Visada labai smagu pamatyti, nes kada dirbi nuo pamokos iki pamokos, mes nematom, kas vyksta. O kada jau praeina metai ir kada, nu, tokie, kad ir mažutį, nu, kiek čia mes 20 minučių, nedaugiau tikrai. Bet tada mes pamatom, kiek iš tikrųjų mes padarėm. Ir vat, per kiekvieną tą dainą, kiek į tą kiekvieną kūrinuką, kiek darbo reikia įdėti. Bet susirinkom iš tikrųjų tai ne dėl to visai. Susirinkom, nes mes pasiruošėm šiemet lietuviškos dainos konkursui festivaliui. Skambėk, skambėk, lietuviška daina. Ir tikslas mano buvo, kad mes kažką padarytumėm lietuviškai. Nes labai norisi, kad kuo daugiau ir mūsų kalbėtų lietuviškai. Ir labai smagu, kad mes va susitinkam irgi. Iš tikrųjų, taip atrodo, kad nu, mes čia... Ir pamirštam, kad čia airija, atrodo, mes iš tikrųjų kažkokiem Lietuvos kaime, kokiem Jurgienuose ar kokiuose ten, nežinau, Krapėnuose. Va, tai dar vieną dainelę turėsim, linksmą, kad nieks neverktų, bus nelinksmiausia, ir tai iš visų turbūt šitą paskutinę. Va, bet prieš tą paskutinę dainelę, kad paskui jau norėčiau dar paskaityti apie tą mūsų lietuvišką kraštą. Tu esi ta pakirdusio ryto aušrinės liepsnelė šviesi ir vidun aktyviai su užkritus ant žiedo rastelėsi. Tu esi ta pavasario upės srovė gaivalingai drasi ir gegutė klevelinį tūpus ir šlaito žibūtėsi. Tu esi ta lakaus vyturėlio suvirpus giesmelė garsi ir nubalus į džiaugsmą iškėlus jėvos viršūnėsi. Tu esi ta nugrimstus, paskendus, pilis ir jos lobiai visi, visos pasakos, visos legendos, visi padavimai esi.
tu esi tave krašti mėlynė, pražydus šventa mergesi ir širdį išnešiota tėvynė ir džiaugsmas ir laimė esi. Va, tai dar norėčiau visiems labai ačiū pasakyti už visus metus, už gražius vaikus, talentingus, už labai visada remiančias mamas. Ir koncertą pabaigsim su pačia linksmiausia daina. Aš galvoju, jie sureikia, jie iš kam pasidarė. Nu, sukritė taip, žinai. Atsigulės, gulė. Nu, padarom nuotrauką bendrą galą. Ne tada visi kartu. Baltas, tu žinai, Toma. Nu, linkėjimą dabar pasakykit garsiai. Aš linkiu bitelėms klestėti dar ne vienus metus. Aš irgi prisidedu prie tų žodžių, kad mes būtumėm kartu, kad mūsų nesumažėtų, kad tik didėtų. Mes vimtumėm ir toliau. Kad dirbtumėm, kai priklauso. Darbščios, kad būtumėm. Jolanta. Išlikti lietuviškiam. Ir toliau. O Giedrė? Tai aš sužiūrėjau, bet ir daugiau avilių, kad užimtumėme. Vat.